Sveiki, šioje Microsoft Excel video pamokėlėje parodysiu du paprastus būdus, kuriais galite išvesti bet kurios metų savaitės pradžios bei pabaigos datas. Pavyzdyje yra pateikta lentelė, kurią reikėtų susikonstruoti patiems, norint patogiai ir greitai atlikti skaičiavimus savaičių rėžiais. Pradžia ir pabaiga. Lentelę sudaryti yra labai paprasta. Užtenka surašyti visas datas pailiui, kiekvieną kalendorinę dieną vieną po kitą, ir kitame stulpelėje savaitę įrašyti funkciją isoweeknum, bei pažymėti datą iš pirmojo stulpelio. Isoweeknum funkcija sugeneruoja savaitės numerį, kuriai konkreti data priklauso. Turint tokią lentelę, mes paprastai galime padaryti dviejų rūšių paskaičiavimus. Išgauti savaitės pradžios bei pabaigos datas, turint datą kaip pirminį vienetą arba turint savaitės numerį kaip pirminį vienetą. Kalbant apie pirmąjį variantą, jeigu turim tam tikrą datą ir norime gauti savaitės metuose pradžios bei pabaigos rėžį pagal šią datą, reikės naudoti min-ifs bei max-ifs funkcijas atitinkamai norint gauti pradžią arba pabaigą. Funkcija atrodytų taip. Įvedus funkciją min-ifs, kurie skaičiuoja minimalią vertę pagal tam tikrus kriterijus, kaip pirmąjį argumentą nurodome minimalios vertės skaičiavimo sritį. Mes norime gauti pačią anksčiausią datą tą savaitę, kuriai priklauso sausio 10. Tarkime, sausio 10 yra antrosios savaitės data, tai faktiškai mes norėtumėm gauti antrosios savaitės pirmąją datą sausio 6 dieną. Dėl to min range argumente turėtų būti pažymėtas visas stulpelis su datomis. Antruoju argumentu nurodome, pagal kokį kriterijų reikėtų atsirinkti anksčiausią datą. Mes norime atrinkti anksčiausią datą pagal savaitę, savaitės numerį, kuriai data priklauso. Dėl to savaitės stulpelis yra antrasis criteria range argumentas. Na ir kriterijus yra trečiasis argumentas, pagal kurį reikėtų atrinkti savaitės. Tai yra konkretus savaitės numeris, kuriai priklauso ši geltoname laukelyje įrašyta data. Kad išgautumėm savaitės numerį iš šios datos, naudojame isoweeknum funkciją bei pažymime datą. Įvedus šią funkciją, mes gausime rezultatą 2020 m. sausio 6 dieną. Pagal šią datą, kuri yra antrosios savaitės, savaitės pradžia yra sausio 6 diena. Tinkamai užrakinus formulę, tai yra doleris užrakinus abu masyvus, tiek datos pažymėtą stulpelį, tiek ir savaitės stulpelius, bei į isoweeknum funkciją pažymėtą datą, mes toliau galime tiesiog nusitemti formulę į dešinę pusę, į sekantį laukelį pabaigos stulpelyje, ir pakeisti funkcijos vardą iš min-ifs į max-ifs. Tai reikš, jog dabar pagal savaitės numerį mes norime gauti nebe mažiausią, bet didžiausią datą, kuri yra sausio 12. Matome, jog gavome iš pažymėtos srities anksčiausią bei vėliausią datas. Kaip pavyzdį rašysiu dar vieną datą. Tarkime, vietoj sausio 10 rašysiu sausio 25 dieną ir tuomet rezultate gausime rėžį nuo sausio 20 iki 26 dienos. Galime pasižiūrėti, jog lentelėje tai yra ketvirtosios metų savaitės datos, pradedant sausio 20, pabaigiant sausio 26. Na, o 25 diena yra šioje savaitėje. Ir priešingai, jeigu savaitės rėžį mes norėtumėm gauti jau pagal konkrečiai išvestą turimą savaitės numerį, tai principas išliktų toks pats. Funkcija būtų dar paprastesnė. Pirmuoju atveju, norint gauti pradžios datas, įvesime min-ifs funkciją. Pažymėsime datų stulpelį, nes norime gauti mažiausią datą. Mažiausią datą norime atsirinkti pagal savaitės numerį. Dėl to antrąjį argumentą žymėsime kaip savaičių numerių stulpelį. Ir trečiasis argumentas turėtų būti konkretus savaitės numeris, esantis šioje lentelėje. Vėlgi, visi argumentai užrakinami tinkamai tam, kad galėtumėm formulę kopijuoti visomis reikiamomis kryptimis be klaidų. Ir įvedus formulę, bei ją kopijuojant, mes gauname šiuo atveju kiekvienos iš penkių pirmųjų turimų savaičių pradžių datas. Pirmoji savaitė prasideda sausio 1, antroji sausio 6, trečioji savaitė sausio 13 ir taip toliau. Na, o norint išgauti pabaigų datas,
kopijuojame formulę į dešinę pusę ir keičiame funkcijos pavadinimą į max ifs. Tada gauname kiekvienos savaitės paskutinę dieną pagal tų metų savaitės numerį. Taigi tokiu paprastu būdu, sudarydami pagalbinę lentelę ir atlikdami skaičiavimus iš datos kaip pirminio vieneto arba savaitės numerio kaip pirminio vieneto, galite patogiai ir greitai gauti savaičių pradžių bei pabaigų datas.